Il tempo della famiglia, lo sappiamo bene, è un tempo complicato. Šeimos laikas, kaip gerai žinome, yra sudėtingas ir perpildytas, užimtas, pilnas rūpesčių. Jo vis trūksta, niekada neužtenka, yra begalis dalykų, ką reikia nuveikti. Kas turi šeimą, greitai išmoksta išspręsti lygtį, kurios nei didieji matematikai nesugeba. Kaip padvigubinti 24 valandas? Yra mamų ir tėčių, kurie dėl to galėtų laimėti Nobelio premiją, nes sugeba 24 valandas paversti 48. Nežinau kaip, tačiau sukasi ir tai padaro. Šeimoje yra tiek daug darbo. Po apmąstymų, kaip šeima išgyvena šventės ir darbo laiką, šį trečiadienį popiežius Pranciškus stabtelėjo ties maldos laiku. Bendrosios audiencijos metu, kuri buvo jau 100-oji šiame pontifikate, Šventojo Petro aikštėje popiežius Bergoglio pabrėžė, kad maldos dvasia grąžina laiką Dievui, išsivaduoja iš tokio gyvenimo, kuriame laiko visada trūksta ir atranda ramybę. Kad kasdieniai reikalai neprislėgtų, tikintieji turėtų puoselėti širdyje karštą meilę Viešpačiui, atpažindami joje švelnų prisilietimą, kuris mus palaiko gyvenime. Popiežius pakvietė kasdien perskaityti Evangelijos ištrauką, apmąstyti ją šeimoje, išmokyti vaikus žegnotis, melstis susėdus prie stalo. Tik taip maldos dvasia sušildys laiką ir visas šeimos gyvenimas suksis Dievo meilės įsčiose.